Paskutiniai. Tai Artas bus operatorius, susitarėm Artai, tugi mokė labai. Nu, tai kiek aš ten filmavau. Tik tai nedrebink tų rankų, gerai? Kita kartą. Kaip pas mane dreba, kaip aš galiu nedrebinti. Šalia ruva, laukiam bagažo. Slowly. Aha. Taip, va, slowly. Lietai, lietai, slowly. Ok. Tai čia tokia oldschoolinė kamera, negalėtų visai. Bruselis. Speedy. Dabar ne po. Čia buvo ta 3000 brūšių kavinė. Alau, kad šitą. Tai yra daryti. Aš jau nežinėjau. Kokia yra legenda? Ramai, palauk. Belgiškas saldumynas su ramu. 4 eurą. Labai skanu. Tu? Tvarko? Morališkai. Yra tokia įpranta dabar pas mus. Vadybininkų stebėjimą. Ai, jaunųjų? Va, dabar žmonai iškarsė nuotrauką. Brussels. Tu Charles de Gaulle. Virš 100. Nieko šitės, mato hybridė. Ar tai nedirbi savo darbą? Nesuriukas, bet čia tavo kamera. Charles de Gaulle'is. Fiksuojam faktus. Fiksuojam faktus. Va, Merijo. Labai gražus oro uostas. Nevarykti. Kas gali būti pas merginą 22 metų bendro su senu pientuku? Nu tai. Tai jinai tokių libai nežinai, kiek prisižiūrės. Neprisižiūrė. Spėk, ar tu dar tiek pajėgus, kiek libane ten visi tai gali. Sorry. Net negalvoju apie tai. Nu. Atsiprašau. Kodėl jinai skrenda į Libaną? Galvoju. Dėl to, kad tu libanėtė? Ne. Nerimauja, taip man norisi, kad jam jau būtų gerai, žinai. Atėjai į kamerą. Ten vienas. Tai dėl viso pikto aš tau dabar atsitikti. Charles de Gaulle. Nu gerai. Boarding. Air France. Thank you.
kažkokio jausmo. Plėškas nors ar dar kažką. Čiaupys. Kaip jis sėdėdo? Man patinka. Galėtų gyventi. Čia nais prima. Galėčiau dirbti modernaus meno muziejos. Galėtų priešinėti. Per metus pažiūrėčiau visą ekspoziciją. Ai va, ten yra kažkas. Ne, tai čia šikulis muziejus. Muziejus, tai va čia yra. Bet sakau, mums čia reikia jį įeidinėti 13 valandą. Nebet norėtume biletą iki pat vakaro dar išnaudot, kad jau būtų išgraštų. Išskrybami tos, kad visi galvojame. Kur? Kur jie? Kur jie? Kur jie pusė? Ten? Wow. Kažkokia tai. Čia mes valgėm. Po 30 pinigų. Va šitą patiekalą. Tai tik pirma diena, ja. Dar realiai tik pirma diena, o man visų būtų. Jau galima būtų vos teritorijos skrydis, na, vos teritorijos. Jeigu uždyka būtų skrydis, tai ir nebūtų gaila praleisti tiek lėktuvę. Dabar jeigu azo nupirkai jau biletus, nu. Nu jo, bet ką noriu pasakyti, kad žinai, kitas sakytų, ai, blėt, tiek važiuoti ir vieną dieną prabūti, tai... Bet jau tiek, tai man patiko. Tai reikėtų to patyti, kad būtų įsūdžių. Kažkoks čia draugelis? Nežinau, nesuprantu. Tavo draugelis čia kažkoks tai. Lapa. Tai kur čia ką man daro? Šokai kokie mas plėžė ten kartu su... Tai kad manęs dar nepardavė niekas.
Reikėtų, nu. Por favor. И кто с крестом еще один? А вообще ему парейна. Кас? Вибер. Рукас, акиса. Не, манок, а так все че рукас бишки. Че ритас, добр не вакар, азги. Leblon. Ką? Nieko. Pasirodė, kad sutiko nieko, ne? Žiūrėjau, kad jau visi sutiko. Jo, tai o čia?
Леблон. Патинка верховела все. Вторая день, наверное. Тут благая была пуся, арба зрящей. Че герои. Все сканущие. Батафага. Kai nori ką nors atsiminti, tai geriausia asociacijas tokias su kažko kokia tai emocijas asocijuoti. O geriausia, kad būtų asociacija tokia... Su fabelom, ne? Su seksu susijusi. Ir tas vatefago yra labai geras kombinacija. Джогинтай. Тебе тоже что-то может быть тебя с вами или? Kur paragladimo tai? Biškį atsitrauk, biškį. O, dabar gerai. Va taip ir stojėkit. Tu nuleis rankas, Ramai. Negaliu, aš filmuoju. O, ostabu. Obrigado. Não tem isso aqui por peruca? Não. Atvažiuoja, dabar mes atvažiuosim. Biški, nedaug. Aukščio baimė?
Šitas tai visą dieną dirba, jam tai čia kaip pirštus. Kapakabana. Lemba, nu vis dėl to ryja, gal čia gražiai sudrumstruota yra, ką? Nerealus miestas, nerealus. Net už Niujorką kažkaip man tokios yra žavėsio tokio. Lėktuvas kaip lėktuvas. Oro uostas. Бамбукой кошки. Nuodingas gyvūnas. Gal. Sportas. Jesus, né? Traukinys į Karvokado. O mūsų taip turėsim nusirdžiant, ne? Tuoj bus lietus. Rain is coming, coming.
Vau. Dar kažkaip. Kitaip atrodo šitas visas reikalas. Jesus Christ Superstar. Esta es la mitad, ¿viste? Pero sale esta la mitad, porque debería que se ve completo. ¿Eh? Aš nežinau, čia favelas ar ne vieta. Фотографуется. Все бритые, мы отрываем, это фавела все равно. Это мы. Это свой районюк? Да, я скачу, как ты почти не гали ее не гашкелт. Labą dieną. Labą dieną. Mes su Ramu. Reportažas iš Rio. Nuo šito kraisto. Visus šviestos. Viską pakilom, tik tai labai gaila, kad oras yra apsiniaukęs. Viškai nesėkvė buvo. Gerai vis tiek. Išsitrinėjęs failas man iš telefono, bet vis tiek babkių daugiau dabar turi, negu tu, nes tau dinga daugiau. Nu tai ką, tai čia pranešimas CNN iš Rio. Ir padart į tą parodiką, ir tuos bičiuks, nu. Šiandien jau laimėjau. Bolas yra. Jis to. O žinu, nėra būtų klausai. A, ir užbūkė, palikė. Bolo! Šiandien varam. Ne, čia filmavimas vyksta dabar. Viskas bus sudėta į Facebooką ir į kinus visokius. Ir gal dar kokius blogesnius website'us. Dabar jis sakė, sakau, pritaginsiu, kuo ačiū Dievui, nesu niekino draugė. Net marčiaus. Kaip vadinasi tas daiktas? Čia Agočikoko. Gal. Aš žinau, klausiu. Tu klausiu pieną. Ago Čikoko? Taip. Labai geras daivės. Tok vitaminų labai sveika. Centras. Čia jau šiandien 12 diena. Paliekam Rio. Varom į Iguaną. Brazilija. Kto tai varom? Ja sulčius jums padarėjau. Ar ne? Ką? Taip, tu vitaminas. Čia mūsų Cheap Local Strong Big. Laukiam į Guazo autobusą. Pakeliu į Guazo.
Koks čia kaimas, nežinau. Kaip čia mes žiūrėsim dabar per tom kaimą tą. Bet čia gal ko toliau to bus labiau toksai biškis stiliuk senovinis, ką? Bakštynas. Na, toks čia bakštynės galbūt. Manau. Šitie senovinio to bakštynės. Nežinau, guau. Gretas grinda, tai valgys salotas. Turim du dievus, Gedą ir Džizusą, kuris sprendė, sprendė ir apsisprendė, viškį pavirinti mėsos. Sprendė, sprendė ir galų galėtų sprendė pavirinti mėsos, jau kai važiuot reikia. Ir gali įpakuotą, žinot. Artas kabina mergas vadinasi. Ai, Artas ėmė. Ką apie Paragvajų sako? Jie tave nebuvo. Can I have like this? Yeah, why not? You want one more? What? You want one more? What's good? Buvo, ne, tai jis klausia daugiau norė, tai atneš tau dino. Nu ką padarysi, teks išgerti, ne? See you tomorrow. Tomorrow? See you. Pasakau, ką dėl Paragvajų. Nu ką, mes netoli Paragvajus. Ši kamera įrašinėja? Negaliu kalbėti, negaliu kalbėti. Neįrašinėja iš tikrųjų.
Mes esame 8 km nuo Paragvajaus. Paaiškink žmonėm, kur yra Paragvajai. Paragvajus yra Afrikoje, prie Libijos, žemiau Libijos. Ir to važiuosime mes tenai. O Libijoje mes turėsim kariauti? Ar... O dar viena priežastis. Mes priešintis turėsim. Priešintis? Jo, atsigink. Mes turėsim kažkokią revoliuciją padaryti iš tikrųjų Libijoje, nes... Nes taip paprastai mes ten negalėsim praeiti. Mūsų ten neleis, bet mes manom pakeisim valdžią. Kažką nuversime. Nesiduokite į politiką, kalbėkite apie Paragvają. Mums reikėtų į Paragvają patekti, dėl to mes turim suderę planą. Nes ten kas yra viskas? Ten yra valdžia, kuri nenorėtų mūsų įleisti, bet mes turim planą, kaip ten prasmukti. Ten viskas čip. Ten viskas šit. Šit. Čip. Šit, jo. Čip. Ir mes, po draugį, paimsim tą Paragvają. Taigi, noriu pasakyti, kad mūsų laukia rytoj, ne rytoj, o galbūt poryt kelionė į Paragvajų. Kai čia esi, tai atrodo visai nieko, bet... Bet kai eisim per Bet kai Lietuvoje žiūrėsime tą reikalą, tai atrodo... Aš jau išsiplauti jis. Atėjo išsiprausęs. Ne, aš išsiplau. Eik tu. Ramai, Ramai, tenai yra kapykla. Kur? Va ten kapinko kapa. Ramai, bet aš galiu vieną klausimą. Wow. Kokie tavo jausmai paravažiavus? Nu, atvažiavus. Parvažiavus. Parvažiavus, galim sakyti čia nais, bet parvažiavus, reiškia, tas 30 valandų ir... Aš galvoju, kad... Gerai jaučiausi važiuodamas, sakau teisybę, ne? Bet kaip tas bitis padėjo telefoną, sakė, kad dabar čia bus geras kostelis, aš pagalvoju, kad gal čia bus kokie fainė, nu, taip, žinai, labai susiparinau, kad taip atvažiuos paimti ir visą kitą, galvoju kažkokį numivienę, paskui vežė, tokį vieną, bet to kažką nuvežė, sakė, čia turi, o paskui žiūriu, kad man čia patinka. Nešokite, tik nedert. Rėma. Gražtus vaikinas. Jo, labai, labai, labai. Jo, svingia. Upė bėga į tą pusę, kaip mano manimu, ką? Čiuvas į kitą pusę. O ten turėtų būti falsai, va. Atveju kitoj pusėje Paragvajus, kiek supratau. O ten... Ir ten gaidžiai labai gėda. Argentina, Argentina, ar ne? Sustos dar čia kažko. Lipučka. Lipučka prie tavęs. Pro gimbizo. Pasiklausti. Čia maudėme. Čia va tenai. On the right side is Paraguay, yeah? The right Brazil, the left Argentina, the top Paraguay, the Paraguay. Ai, va čia Argentina, va ten Paraguay. Toks kampas, kur trys. Susėdus, tu sakė važiuosiu. Taip, bet jis turbūt pradėjo maitį pajūtą. Viskas filmuoma, kaip jie baikyti savo pašnekos varyčių. Laukia į lėkį Lietuvoje tikriausiai tos fūros. Atnaujinas auto ir važiuoja toliau. Čia dar labiau tos raudonos žemės. Jau į trečius metus jau plebiškas. Ir voveriam maždaug 5 dienų. Žinai, tokie australai būna, ar ten iš prietai tokie, kur... Ir tu čia nufilmo kostėlį, kai ten rodoma. Taip, ir nebereikės. Argentina. Prie iguasiško įėjimo. Ar tas mielai nenori į polus šitus? Nemažas. Vėl gerai pririšti, kad nepabėgtų, manau. O ir daugiau yra. This is Quachi. Family de Racum. Quachi.
Traukinukas įbėga, kaip ten vėlinė tas kažkoks triklis, ne? Viskas ežerai. Galėtų, bet neskaidriau. Dėja. Ačiū, Artai, kad fotografuoji mus. Ačiū, kad fotografuoji. O kokie krepliai dideli. Žuviukas krokodilas. Ten jau kažkas yra. O, bet nieko garso nėra. Šiaip krepliukai, nieko gero. Jeigu čia įkriščio, tai būtų panamas. Vandenys paskui taps kriokliais žemiau. Kiti. Valdėlė gėda, norėsit laukti ar ne? Nu ką, vando, vando? Kiek su to vandėl? Aukštesnį durėklą, tai čia nusivožti galima, ne? O, visgi per galėtų būti aukštesnį. Ramas ir girdyti apie waterfall'ų. Dabar valgysim šis to. Okay. Yeah. 30 minutes from here. Okay? Yes. Pietus už 12 realų.
barbecue empanados and cerveza. Cerveza. Plaukti laivu. 50-50, but not this way, that way. Dar kraklių. Gerai. Tai varas. Ten po tais priekliais. Varom, varom, varom į krioklius, varom. Eina! Eina! Varom į plausus! Visiškai nereaguoja, nori perki, nori neperki, visi vienodai rodo jam. Šitiem indėnum. Vieta, kur susikėta trys valstybės. Brazilijos kampas, Paragvajus. Tai mes dabar esam Argentinoje. Stulpelis. Vietiniai suvenyrai. Kitoj pusė irgi stulpelis yra braziliškas. Tuožiai pamatys į kurą. Braziliškas stulpelis. Yra ir Paragvajos plytelis.
mí me encantan los sesos, pero esos sesos son ese mar. Está rico, está bien viejo. Y para el perro, ¿no? Nu sunt stare să merg, nu sunt soartă. Stai încă și până la urmă. Sunt Paraguay, sunt miestă să mă apăs. Varom i Paraguayu. Nežinau, kas čia bus, bet kažkas bus. Siena. Manau, užteks šimto įsikeis per visus šitokiai šalis. Čia tokių pavalgymai. Kaip čia? Asocijon. Paraguajus. Paraguajus čia? Paraguajų sostinė, krūtai. Bet važiuojam dėl šiandien, neaišku kur. Atvainim grįsta gatvė. Ar sena? Padarė kampą, šotą nupirktą. Paraguajų sostinė Asunción. Arbata manai, kas čia bus? Patinka policija? Tai sveikai liudėja mus. Asunción. Paraguay, Paraguay. Ko neįnat prie šito? Kažkoks tai prezidento rūmas. Negaliu dabar eiti, nes filmavimas vyksta. Prasidėjo targovlė. Visur viską pardavinėja. Ribetas, nu. Paraguajų sostinė. Dienai. Skanu gėda, ar ne? Lido, Lido restoranas, Lido. Paraguajas, ne Indija, ne. Čia
per daug gerai. Leaving Paraguay. Going to Brazil. Sides. Paragvajus. Turgus. O, Paragvajus, elektronikos. Turgus, Dizign. Viskas elektronika. Center. O, Apple, aš žiūrėjau, Apples. Kertam sienikę, ne?
Seniai vadinasi Paragvajus Brazilija. Atgal. Jau nebenoriu daugiau jokios Paragvajus ir jokios Argentinos. Noriu jau dabar Brazilijai būti. Labai krutoj šaly. Tai nematau, ką filmuoja, ne? Bet yra... O, dabar man atrodo, kai raudona tikriausiai... Dabar jaučiu, kad filmuoja, kai raudona. Jau nerealiai filmuoja. O, mane... Neįna sekundės. Bet žiūrėk, neįna, 0-0-0 dega. Nežinau čia. Pirmą kartą Hero, čia pati papigi. Taigi, priimk prie kompo ir pažiūrėk, kad jau ne kažkas. Pati papigenska, ne? Atėjus virusas, ne? Man atrodo labai gera. Filmuojam. Helikopteris. Keturis, nu. Kai užsipildys, ar bus gerai, nu. Nežinau. Kaip nereikia bilieterija? Į parką, kaip. Neįsim į vidų? Gerai, kaip tai labai sveria galvą, o gerai, reikėjo falsus, tai su tokiu kameruku. Ai, jisai, gedai, jisai ten mažau kitą pusę nukreiptas, ar ne? Nu, taip jau. Brigado, jo. Ele, kokoro gusto. 50. Kuri ti? 20 €. Čia va parodysi viskas, nu. O. A jeigu nebus tu čia paukščių, ką daryti tada? Lituanija. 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 Vienau Lituanija. Tai kada mes turėsim sumokėdavo, nes pat to. O, tikrai per geras čia. Kokios spalvos. Vimą kažką lygą. Ai, tu šikta. Kišis spalvos, ja. Į čia fotkės, ten bus video. HD. Paukščių parkas. Gal kas saulė atspindėtų, bet mes gal jie net. O ten, žiūrėki, dar va, pro tą pusę, o ten va, dar labiau. Eik tu toks kliuva. Iš kaklus, jo. Neišleiskim šitų burundukų. Kokie tai burundukai? Čia koks tai?
файно. Лаба-лаба, ранее. Алфмит, каждый. Писать, мы перебрались. А если не Галли, то как? Галли, очевидно, как ты гнать? Тоже молодец. Кого еще рейка спишешь? Angry Birds? Кого еще рейка? Vienas už kitą gražesnį, nu? Ką, raudoni kažkokie dalykai? eBay. Kokie? eBay. Kas tai eBay? Aukščių eBay. eBay. Kur vienulė, tas paveikslas ir dovanoja. Raudoni skrendi. Jis paukščiai nelaisvėje. Paukščiai nelaisvėje vadinasi, ne? Remis nelaisvėje. Pabiškai reikia jau taip. Atleisk, tai taip prašau. Brazil. Coke, Coke. Brazil. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Бразил, таких Бразил. Роналдо. Роналдо, окей. Роналдо. Вел фламинго. Стены в парку. О, я до этого. Čia bus tai, kas skaniausia. O, varom, varom. Paulo autobusų stotis. Važiuosiu dabar į salas, turim jau biletą. Kartas lauk. И вот здесь бамбуку. Бамбук. Кошелек Гугуарама. Mažiau šiek tiek padevelopinti, tikrai. Laukiam irgi ne policininką.
rytinė į Labelą. Kitoj pusės ir Sebastianas. Laukiam keltą. Vėl keltą atgal. Sekmadienis, 8 valandas ryto. Kuris tas? Nu, vien žodžiu. Jo tos mašinos sakė, sukti ten gatvė yra, ar ne? Nėra gal, čia gal varom. Koks skirtumas, čia varom. Nežinau, prefektūra. Mirksi? Ar dar mirksi? Prasipylė visokie. Bažnyčia kažkokia, rėkia visi. Taip. Mus veda į Camping City. O jėda. Čia daryti? Nežinau. O žiūrėk su matosliais. Taip betas susirinkė. Tai kas čia dar bus to? Atrodo, kad čia dyrė. Taip, atvedėm. Atvedėm du klientus, tris. Žemėlą, kai ištraukim. Are you go back? Wow, obrigado mucho. Ciao. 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 Coming. Gariūnis krioklys. Neatrasta. Ir aš čia buvo. Tankas vanduo. Alumi. Alos medos negėjo. Krokodilas nukas.
Давай. Не хлопимся? Попадкимся. Ну ты почнешься, мам, гайло. Ну ты арба вен, арба кита. Так, пимпалюка нори на то мать. Персора ушпакали вам дал. Пельнитый? Некс не пельнитый, ну. Lengvas geras pležiukas. Bet pačiai saloj. Гринго с то ребятой, то ребята просыпилось. Поперение скрутое. Я заснул полка, знаешь. Зілаємо Валдус. Ну, той бажніче, чи вікста Павалдас добар. Ми Ангет Джедіминас камін. Матка Бразилия. Važiuoju savo laimingas. Ir galvoju, rytoj Rio, poryt Sao Paulo, dar užporyt Amsterdam, dar paskui Brussels, ir paskui namučio į lovytę. Kaip norėčiau. Autobusas. Vau. Gariūnas. Bля, koks geras. Рия, Кугиня Божнича. Только вы проста. Rio, Santa Teresa kvartalas.
Хотя, окей. Kas už šiandien nejaukas? Okay. Nedavė santalą, dabar turėsi problemų. Ir tu turėsi, man atrodo, daryti. Ar tu galvoji išvengsi? Kažkoks užupis. Artus buvo pažadėjęs filmuoti, bet nieko nefilmavo nieko. Paula, paskutinė diena. O ką? Oh, crowded place. Susipina San Paulės seni ir nauji namai ir architektūra. Žiūrėk, tavo batų labai norėjai, rėmė. Krasovkių. Ue. Va, Republikos aikštė, savo Paulo. Negailiu, bet žinai, Lietuvai būtų pavogę tas tavo šaukštelius. Ventūra pakuoja benamis parkės.
метели видорі на горі. Mūsų hostelis. Sampa. Sampa hostel. Šiandien Brazilija. Mūsų šalis. Уважаемые власти.